Čia kaip Britai sako, galima ant kelio piešti gyvates. Va, va, va. Tokios dvi gyvatės tikriausiai lieka, kada iš eigos truputį stipriau paspaudė. Automobilis kaip už 9 spem, nežinau, ar su katinu ant stogo parduoda, ar spėjau, jau bus nulipęs. Tai su Civiku kaip seriale pretendentas, ką sugalvosi, tom ir taps iš tikrųjų. Sveiki visi Autopliuso fanai, su jumis ir vėl laida Vieni Pliusai. Sveikinuosi aš, Matas iš Autopliuso ir... Sveiki, aš Karolis Birgilas. Turime vėl visą krūvą visokiausių užklausų ir nuo ko šiandien, Karolį, mes galime pradėti? Šiandien pradėsim nuo requestų, kurie kaupėsi ir jau porą laidų vėluojam parodyti tokius išskirtinius egzempliorius. Laimė, jie yra nepavaldus laikui, tai galima jos ir nors ir po pusės metų rodyti. Kai kuriuos aš jau sutinku po metų pertraukos, esu vieną tokį labai gerą matęs, tai žodžiu, gerai, kontento turim pririnkę. Kai kurie skelbimai dar galioja, dar neparduoti, tai mes šiandien nuo jų turbūt ir pradedam, nuo to pavienių atsiųstų skelbimo, ne? Volkswagen Phaeton 3 litrai. Karoli, pasižiūrėk į štai šitą aparatą. Kokia yra dabar tavo nuomonė? Ne, pradedam nuo to. 2950 €, mėlynas, bet tu pažiūrėk į šitą mašiną. Aš tuoj padidinu nuotraukas, ta prasme. Kas čia yra? Čia yra, dabar aš matau, kad tas automobilis atnaujintas yra, čia dabar jau šitą visą dizainą auksinį, ką mes matom, čia jau yra faceliftas, nes prieš metus jisai buvo šiek tiek konservatyvesnis. Šitą mašiną aš buvau nufilmavęs į savo laidą Auto Nakleikos ir buvo blockbusteris tikras, žmonės rašinėjo, man iš gatvį siuntė paskui tą mašiną, kaip jinai atrodo, tai... Fantastika. Dabar matau, jinai šiek tiek suagresyvėjo, čia tokių Volkswagen R linijos dizaino yra. Ir... Bet tu pažiūrėk į šitą ženkliuką. Ta prasme, žinai, kaip Mercedesai didžiuojasi tą tokią trikampę žvaigždę ant kapoto. Ir mačiau, ir Lexusai būna užsideda, ir Toyotas tokius. Tai... Einam toliau per nuotraukas, pasižiūrim, visur aplink automobilį yra auksinės spalvos kažkokie akcentai. Netgi ratlankiai, kurie yra, na, tiesiog random paprasti ratlankiai, yra padabinti auksu. Pažiūrėk, kokias galinės lempas, kokie difuzoriai, spoileriukas ant Phaetono. Tas spoileriukas prieš metus buvo maždaug va, tokio ilgio paimtas nuo distancinių valdomos mašinėlės buvo uždėtas. Tai dabar gal aero neveikia, dabar uždėjo didesnį, manau, dabar turėtų būti tvarkoj. Kas čia dar su šitą mašiną pasižiūrėti? Įdomiausia, kad salonas, tai salonas. Išorė ir vidus yra du skirtingi pasaulyje. Visiškai, visiškai. Susijungia skirtingos galaktikos, man atrodo, ir vyksta didelis sprogimas. Tikra Autopliuso bomba. Realiai, tai čia lygiai taip pat, kaip Volkswageno kataloguose turbūt būdavo, kaip Phaetonas. Bet labai gerai, čia labai gerai išlaikyta. Man labai patinka ta tokia medžio apdaila. Taip, kažkaip labai tikrai tvarkinga. Ta prasme, vat, jau dabar... Man šita mašina patinka vien dėl salono. Aš nusipirkęs ją tikriausiai su tom auksiniam apdailom negražiai pasielgčiau, bet salonas tai man labai patinka. Bet kaip pagalvoji, tai vidus yra skirtas tau, o išorė yra skirta praeiviams. Tai gali praeivis džiuginti visokiais spoileriukais ir auksiukais, o viduje tiesiog džiaugtis tą Ferdinando Piecho va, tokią eleganciją. Man atrodo, tu ką tik išgliaudėjai šitą skelbimą ir uždėjai visus taškus ant raidžių į. Judam toliau. BMW M3, turime EKM6 kėbulo M3 kabrioletą. Kokia tavo nuomonė apie štai šį automobilį, Karolė? Mano nuomonė, kaip ir apie visus galingus kabrioletus, yra liuks. Jeigu tik jums reikia ir turite 12 000 €, pirmin. Aš manau, kad dabar yra bene geriausias metas pirkti EKM6 kėbulo M3. Galbūt mechaniniai modeliai turi truputį daugiau potencialo būtent automobilių rinkoje, bet na, ir toks automobilis yra tikrai, tikrai unikalus, turi labai gerą garsą, yra puikiai valdomas. Man iš tikrųjų vienas labiausiai vykusių visų M divizijos modelių, galiu pasakyti. Ir aš manau, kad jisai čia su automatu, kaip kabrioletas, bus ir šiek tiek sunkesnis, tai jisai, manau, toksai nebūtinai, kad važiuoti trasą ir atakuot, o tiesiog išvažiuoti į greitas atostogas. Taip, visiškai tau pritariu. Judam toliau. Atsiuntė vienas mūsų fanas štai tokį Smart Fortwo kabrioletą. Jo kaina yra 65 340 €. Karolį, bet tai čia ne paprastas smartas. Mes pirmą pereinam tada per
per nuotraukas ir pasižiūrim, čia yra Brabuso apdaila, tu pažiūrėkit tuos ratus, na tikrai ne kiekvienas automobilis papuoštas. Garažiukas tai yra toks tikrai, tikrai svajonių garažiukas. Jo, linkėjimai, Robertai, labai gražus tavo garažas. Puikus. Ir Brabusai visi irgi. Parinkti automobiliai yra visiems gyvenimo atvejams. Vienas yra išvažiuoti tiesiog tikriausiai į miestą nusipirkti pieno, kitas galima nupūsti greitai į Palangą, o su Geliku tai, man atrodo, tiesiog. Čia gal, jeigu, pavyzdžiui, esi toksai labai mėgsti galingus automobilius, bet ir kartu mėgsti gamtą, tai gali daryti kaip didėjai automobilių gamintojai, tiesiog sakyti, mano visų garažo mašinų ten CO2 emisijos vidutinės yra tokios, kaip, pavyzdžiui, visiškai draugiškos. Aston Martinas padarė su Toyota IQ, pasidarė taip. Tiesiog mažą litražį, kad taip. Vidutinės viso garažo būtų. Pažiūrėk, koks salonas. Man labai patinka toks taip apsiuvinėtos sėdynės. Ta prasme, nežinau, ar to norėčiau savo mašinai, bet šitas tai yra, nu, tikra emocija. Man tik tai labai įdomu, ar jisai taip pat greitai važiuoja, kaip atrodo, ar tiesiog čia Brabusas, ką turėjo tą sudėję. Kalbant apie greitį, tai mes matome, kad čia yra elektros motoras ir turime 92 arklio galės. Rida yra 619 km. Tai tikriausiai nesukta. Tiesiog iš gamyklos. Tai 100 beveik elektrinių arklių, tokioje mažai mašinai, aš manau, turėtų būti labai smagu. Manau, visai smagu. Dar žiūrėjau aprašymą ir čia yra vienas iš 28 tokių automobilių visoje planetoje. Va, iš kur atsirado tie 63 tūkstančiai. Ir va, netgi pasirodo, jisai buvo naudojamas Ženevos ir Monako automobilių parodose. O čia jau šistas. Tai tokį pasistatai garaže ir dar oficialias nuotraukas iš Ženevos automobilių parodos, jėga. Kaip jis kažkada ten stojo, dabar stojo pas tą garažę. Tikrai jėga. Judam toliau. Atsiuntė mums kitas fanas per Autoplus Facebooką atsiuntė. Volkswagen Golf 4 kartos GTI. Ir kuo jis čia toks ypatingas, kad nusipelnė mūsų dėmesio? GTI-nas? GTI-nas. Aš manau, kad ketvirtas golfas jau yra, na, darosi tokia po truputį pamiršta mašina. Mhm. Penktas atsirado, penktas buvo gerokai modernesnės išvaizdas ir visa kita, ir galingesnis, ir DSG transmisijos ten jau buvo plačiai naudojamos. Bet ketvirtas, man iš tikrųjų visai jisai va dabar standartiniai savo formui atrodo simpatiškai. Ta prasme, nei atimt, nei pridėk, toks automobilis sėdi, važiuoji ir nematai problemų. Man tiesa labiau patiktų mėlynas ir su VR6 varikliu. Na, teisingai. Čia. Tas, jisai va, netgi ir už penktą geriau atrodo, taip. Už šeštą geriau atrodo, taip. Už septintą geriau niekas neatrodo. Man irgi taip atrodo. Net ir aštuntas. Ar tu kalbi apie paprastą ketvirtą golfą mėlyną ar apie R3 antrą? R3 antrą. O, tokių irgi yra autopliuse, eikite, paieškokite autopliuse, tikrai rasite. Ir dar vienas automobilis, kurį mums atsiuntė, tai yra Mercedes-Benz C32 AMG. Taip, šitas irgi vėluoja 2 savaitės. Pasirodo, jeigu gerai atsimenate, mes nagrinėjom tokį Mersą su Cosworth varikliu. 190. Mum prieš apžvelgiant jį net nupirko, tai tas pats žmogus, kuris parduoda šitą automobilį, yra pridėjęs nagų prie ano automobilio, labai mėgsta AMG ir žodžiu atsiuntė, sako, va, pasižiūrėkit. Mane Povilas yra pravežęs vieną kartą su šito universalu. Nu ir kaip to įspūdžiai? Tai niekad negalvau, kad toks nenaujas automobilis su automatinė pavarų dėžė gali pavizginti uodegą. Rimtai? Tikrai taip ir taip. Ir nereikia ten labai daug stipriai spausti, tas pavizginimas gali netgi vykti 60 km per valandą greičiu, toksai, kur greit grįžti. Tai. Čia kaip Britai sako, galima ant kelio piešti gyvates. Va, va, va. Tokios dvi gyvates tikriausiai. Lieka, kad iš eigos truputį stipriau paspaudė. Bet ką mes čia turim, pasižiūrėkime. Mes turime 3,2 litro kompresorinį, tai yra su mechaniniu atrodo kompresorium šitas motoras. Ir na, čia nėra daug parašyta apie šitą mašiną, parašyta, kad iš viso tokių pagaminta yra 1556 ir automobilis naudojamas kasdien. Jis ten jau stage 1 ar stage 2 kažką turi, kad taip. Atsukta yra iki 400 arklių, tai. Nu, visai smagu. Tai jeigu ieškote linksmo išskirtinio daily už 5000, tai paieškokite dar 300 ir nusipirksite. Jo, jo ir busit laimingi tikrai, manau. Ir už mane laimingi pabusit. Aš kol kas neturiu 5000. Karoli, mums parašė, iš tikrųjų gavom tokių labai įdomių užklausų, mums parašė Rokas komentaruose po vienu pliusu laida YouTube'ai ir pasakė, esu bitininkas,
Aptarkit kelis automobilius iki 800 eurų vertės, kuris talpintų nemažai daiktų ir su kurio būtų galima drąsiai palėkti pievų keliukais. Geriausiai būtų benzinas arba dujus. Dujos, ką tu radai? Aš beskaitydamas man tiesiog Subaru ir tada ant pačio galo, kai pasakė benzas dujos, pff, tikrai. Jis yra nepagydomas Subaru fanas. Aš iš karto pamačiau, kad Matas atsaką atsiuntė Subaru Legacy ir aš tada galvoju, ha, Matas nežino visko apie Subaru. Tai Legacy yra šiek tiek didesnis, bet aukštesnis yra visada Foresteris. Taip. Ir Foresteris yra pigesnis, bet aš matau, kad tu už tiek pats suradai taip, ir gal taip. Net biškį liftintą. Taip, bet mes pradedam nuo tavo šito varianto, paskui taip. Perėsim prie kitų. 900 PM eurų žmogus, man atrodo, ieškojo iki 800, tai dar manau, bet čia yra pats brangiausias Foresteris, dabar skelbimuose benzas dujos, tai kaip perkat pačią brangiausią mašiną. Negalit apsigauti. Iš karto einate ant pergalės. Aš būtent savo taip suvarkę nusipirkau, tikrai nesigailiu. Tai žodžiu, automobilis kaip už 9 spem, nežinau, ar su katinu ant stogo parduoda, ar spėjau, jau bus nulipęs. Tai žodžiu, tikrai kaip bitininkam, tai čia šitas eis kaip bitutė, aš manau, ir tikrai teiks daug džiaugsmo ir tarnaus dar ilgai, nes matau pritarnavęs 360 tūkstančių kilometrų. Šistas. Mhm. Šiaip, tai jeigu katinas yra ant stogo, tai tikėtina, kad automobilis traukia gyvuliukus, tai gal ir bičių daugiau atskris kažkaip į ūkį. Kitas variantas buvo Legacy's. Aš irgi pasižiūrėjau, pagalvojau, kas čia gali gerai ropoti per pievas. Na, atsifiltravau paieškas, žiūriu, yra Legacy's, bet pažiūrėjau, kaip jisai sudėtas, Karoli. Jisai sudėtas, vėlgi, nuotraukas turim vertikales, vartotojai, atsiminkite, darykite geriau horizontales, nuotraukas geriau matysis, bet nesvarbu. Judam, pasižiūrėk, yra LED šviesa priekyje, reiškia, jis galės važiuoti naktį. Tai ir turbo yra, aš matau. Ir yra orgaudis vadinamas. Mm-hmm. Ta pati lyčių visą matome ir čia. Toks salonas, sakyčiau, dar visai nieko, yra stoglangis. Žymiai prabangesnis negu Foresteris, čia tikrai. Už tą pačią kainą. Ir aš tai manau, kad šito automobilio pats pagrindinis koziris yra, kad jis iš tikrųjų į bitę panašus, jeigu pažiūrėsi, jis yra geltonas su juodom linijom. Taip, ir aš nesu Subaru fanas, tai atsiprašau, jeigu kažką netiksliai pasakysiu, bet aš prisizuminau šitą nuotrauką ir aš pasižiūrėjau, čia yra kažkokia rankina. Ar jie turėjo palėtintojus? Taip. Čia gali pasilėtinti, nes ant automato jau šitos rankinos nėra, ten viskas kažkaip normaliai. Tai čia galbūt Rokui būtų visai geras variantas pasiūlyti. Tikrai taip. Bet čia dar ne viskas, mes dar suradome keletą kitų, labai greitai pabandysim apibėgti ir truputį viršyje 800 eurų biudžetą, bet čia yra Audi 102 Silke. Ir dabar tu įsigilink, Karoli, į numerius. Čia yra KTS 100. Reiškia, Audi 100 su tokiu numeriu ir dar užrašyta silkė yra silkė. Viskas labai yra paprasta, matosi, žmogus supranta, ką turi, o tie varikliai 2-5 cilindrų, man atrodo, yra, kur sakydavo, droši, bet neuždroši. Aš turėjau 5 cilindrų 2-3 ir jis skamba irgi labai gerai. Taip, nes 5 cilindrai. Tai va, tai yra silkė, aš labai daug nesiplėsiu, gal nesiplėsim apie silkę, pasakysim, kad salonas visai smagiai atrodo. Labai gerai, toks tikras bitininko salonas, veliūrinis, atsisėdė, gubė. Taip, tokia šiaudinė skrybelaitė šalia pasidėdė ir praktiškai važiuoju. Bet buvo dar vienas variantas, kuris mano nuomonė, na, pievose būtų tiesiog nepralenkiamas. 600 eurų, tai lieka dar 200 eurų remontams. Ir turime Nissan Terrano. Pasižiūrėk, Karolis, su all-terrain padangom. Mm-hmm. Tikrai turbūt ne pats gražiausias automobilis rinkoj. Bet aš manau, kad lietuviško tigro kailio salonas irgi priduoda šarmo šitam automobiliui. Ir važiuot pas bites su va tokiais dviem ručnykais būtų fantastika. Čia netgi gali daryti tokį absoliučiai laukinį medų, kur joks automobilis neprivažiuoja ten kalnuose, raistuose. Nežinau, su Terrano šituo atvažiuoji ir tokį juodą tamsų medų atveši visiems. Tikrai taip. Tai tiek mūsų bus pasiūlymo apie automobilį bitininkui, ar ne? Judam tada gal prie tų didelių ridų. Taip, žinoma, pasižiūrėkim, kokie senukai. Mums parašė, kokie yra automobiliai su didžiausiomis ridomis. Tai mes iš tikrųjų pasižiūrėjom ir surprizas, bet vienas didžiausią ridą turinčių automobilių autopliuse buvo Toyota Prius. Ir aš atsidariau ir pasižiūrėjau 540 tūkstančių kilometrų
su Priusu kažkas tiek nuvažiavo. Ir aš manau, kad ta mašina dar ir toliau visai gerai važiuotų ir atlaikytų daugybę visokių baterijų įkrovimo ciklų ir panašiai. Tai va, tai žiūrint, gal jau ją parduoda su visiškai numirusia baterija, įdomu ar nerašo, nes va, tas dalykas jam labiausiai ir drožės, tai tos visos celės, o ten kilometrai nieko nereiškia. Ir čia dar yra dujų įranga. Tai žodžiu, tikras laimėjimas. Kitas automobilis su didelė rida buvo Pontiac Catalina. Ir parašyta, kad konkrečiai šitas modelis buvo iš brunzos kolekcijos 585 tūkstančių kilometrų. Atrodo kaip muziejinis. Atrodo kaip muziejinis, todėl aš esu linkęs truputį abejoti. Gali būti, kad vienu skaičiu per daug parašė, nes nu, tikrai būklė yra atrodo per gera. Ne, čia greičiausiai, žinok, į ką mes žiūrim į 58 tūkstančius, o ne 580. Man atrodo. Judam toliau prie realesnių variantų. Škoda Octavia, 1,9-600 tūkstančių kilometrų. Nenustebau visiškai, kad tope atsirado Volkswagen grupės, bet kuris dizelinis kūrinys. Ir judam toliau, yra dar vienas Volkswagen grupės, tiksliau čia jau visą trejetuką topo, dalinasi Volkswagen grupė, Audi A6, 2.5 TDI, legendinis 6 cilindrų dizelis, tarp kitko už jį, man atrodo, nemažą reikia registracijos mokestį mokėti, bet nesvarbu, šito automobilio rida yra 620 tūkstančių kilometrų. Ir dar su lietuviškais numeriais? Su lietuviškais, matosi, kad buvo registruotas Vilniaus apskrityje, CFB. Toks visais metų laikais matosi veikia mašina ir pavasaris, ir vasara, ir žiema buvo eksploatuojamas. Komentaruose parašyta, kad jau ne vieną kartą praaugo konkrečiai šita mašina, keliauja iš kartos į kartą, reiškia, tai tikėtina, kad žmonėms tiesiog atsibodo. Automobilis niekaip nemiršta. Gal nebėra tai... kam atiduoti jau. Taip. Gal išaugo anūkai jau. Anūkai CTB pradėjo naudotis, nebereikia senų audinių. Ir didžiausią ridą radome, tai taip pat yra Škoda Octavia 705 tūkstančių kilometrų. Nelabai yra daug ką pasakyti apie automobilį, matosi, kad rida daug... atitinka taip, išvaizdą. Taip. Na ir padaužimų yra, tai va, tai tokie yra didžiausia rida turintys automobiliai. O kas šeimininkas apie šitą rašo? Labai šeimininkas įdomu. Apie šitą automobilį nieko ir nerašo. Nieko nerašo. Jis tiesiog idėjo ir tikisi, kad na, užtenka nemeluotą apie ridą ir transporto priemonę nupirks. Ir jis iš esmės yra beveik teisus. Kokie būtų geri automobiliai jauniems vairuotojams, tai yra tiems, kurie ką tik išsilaikė vairuotojo pažymėjimą. Pats įdomiausias iš tikrųjų prašymas ir ten buvo dar toksai kabliukas labai sudėtingas, kad būtų pigiai eksploatuojama taip. Ir būtų galima pasirodyti prieš draugus. Taip, pirmas automobilis turėtų nebūti brangus, iki pavyzdžiui 2000 eurų. Mm-hmm. Mes metus galim pasirinkti, na, kad tiesiog atkristų visokie maskvičiai, nes jūs jų tikrai nenorite. Tai galim pasirinkti nuo 95 iki pavyzdžiui 2005, toks 10 metų tarpelis. Aha. Ir mes galime pasižiūrėti, kiek mes gauname rezultatų pagal tokius kriterijus. Mes matome, kad yra 2700, tai turbūt iš tiek neišsirinksite, bet įmanoma. Ko mums reikia? Mums reikia galiojančios techninės apžiūros ir nerodyti automobilių ir kiek atkrito įdomu. Ir atkrenta jau nemažai. Pusė. Bet buvo labai teisingas prašymas, na, kad nebūtų gėda tą automobilį parodyti ir draugams. Mhm. Tai aš taip pagalvojau, kad nebūtų gėda parodyti draugams, galima tiesiog paimti ir durų skaičių pamažinti iki 2 arba 3 ir automatiškai jau lieka tokie truputį įdomesni automobiliai. Tai aš iš tikrųjų pamačiau štai šitą Peugeot 206, toks įdomus automobilis, aš manau, merginai būtų tiesiog tobulas, visai tiktų ir galbūt netgi padėtų pamatą sportiškom vairavimą kažkokiam. Aha, bet jeigu nori susirasti draugų, pavyzdžiui, kokioje Vilniaus dailės akademijoje, tai nesusirasti daug, manau, tai su tokiu automobiliu. Gali būt, bet kitas variantas, kuris man užkliuvo, iš tikrųjų čia tų rezultatų yra nemažai, dar buvo toks Honda Civic 1.4. Ir kas man labai patiko, tai visų pirma, šito Civico nuotraukos yra visos darytos skirtingose Europos lokacijose. Pažiūrėkite, ir jūra, ir buvo kalnai, ir ant kažkokio vos ne pėsčiųjų tilto, nežinia tai čia kur. Čia Kaune. Čia Kaune, jo. Čia tai jau tikrai nebe Kaunas. Čia tikrai nebe Kaunas. Ir prie visokių pilių, žodžiu, ta mašina matosi keliavus, ir aš paskaičiau komentarą. Ir pamačiau, kad komentare parašyta, jog su šituo automobiliu buvo
važiuojama iki Portugalijos krantų ir atgal, tai yra suvažiuota beveik 11,5 tūkstančių kilometrų ir nulis gedimų. Tai sąlyga, kad automobilis buvo patikimas, man atrodo, čia būtų visiškai pateisinta. Ir civikiukas toks jisai visada gerai žiūrisi. Jo, ir su juo galima aukti. Trūksta galios, dedat galingesnį motorą, važiuojat arba turbaką. Ir važiuojat į automobilistų susitikimus ir viskas, man atrodo, labai neblogai. Jo, ten kaip pasirinksi, arba gali būti hipermylininkas, gal jie taip vadinasi, taip. Ir ten žiauriai taupiai nuvažiuoti iki kažkas Europos šalies. Tai su civiku, kaip seriale pretendentas, ką sugalvosi, tom ir taps iš tikrųjų. Ką tu, Karoli, dar pasiūlytum tiems, kurie nori pradėti vairuoti? Aš tiesiog šokau iš biudžeto ir tiek, nes pagalvojau, kad iki 2000 nelabai kaip prieš draugus pasirodysi, tai, pavyzdžiui, Smart Roadster su 0,7 varikliuku, tikrai mažai labai iris. Ir, butelio talpos variklis. Taip, ir, bet niekam neturėsi pasakot, kuom čia tavo ta mašina išskirtinė, nes jinai tiesiog atvažiuoji ir jau yra išskirtinė. Taip, jinai išvaizda už save kalba. Ir greičiausiai pamėgsit vairavimą, šita, man atrodo, yra jo su mechaninė, nes šituose, kur buvo automatinės pavarų dėžės, jos buvo tie vadinami robotai ir veikia labai prastai, tai ten tik tai gali susigadinti santykių su vairavimu. Tai, žodžiu, reikėtų įdėti laiko iš tikrųjų, kad atgyvinti, bet esate jauni, kaip suprantu, laiko tikrai turite daug, tai tą automobilį išsivalysit, nu ir va. Bet tada pagalvojau, gal aš čia kiek per daug plaukus pasileidau ir už panašią sumą, va, ir aš tai toksai, dar net šiek tiek pigiau. Miata pirmos kartos, tai labai gerą žingsnį žengsit, nes greičiausiai, kai jau norėsit didesnio automobilio arba reikės didesnio automobilio, parduosit už tiek pat arba už brangiau. Taip, nebejoju, kad šoks į pliusą, nes čia dar ir hardtopas yra kietas stogas, tai tikrai, tikrai. Ir, nu, biškį parudijas, tai čia jau jums spręst, ar taisot iš karto, ar prieš parduodami. Kitokių net nebūna. Kitokių mijatų net neieškoti. Ypač va šita vieta, tai taip, nu, tiesiog. Taip, čia yra... Taip, bet aš manau, manuale, man atrodo, yra mijatos parašyta, kad ta vieta surudis. Jo. Čia tik tiksinti. Mums pretenzijų nepateikit. Taip. Tai, žodžiu, aš manau, kad pirmam automobiliui, nu, labai gerai. Ir tikrai prieš draugus, tai nereikės nieko rodytis, tiesiog atvažiuosit. Čia ne tik prieš draugus, bet ir gatvėse visi jūs žiūrės ir klaus, kas čia per mini Ferraris. Taip. Tai aš manau, kad šiam kartui, ko gero, iš mūsų būtų tiek. Taip. Ir toliau raginame jūs naršyti, žiūrėti, kas jums patinka, įmesti į komentarus pačius įdomiausius jūsų rastus skelbimus, o mes juos jau atsirinksime kitai tikriausiai laidai. Ir gal tu dar kokį, Karolį, turi? Ką turiu? Palinkėjimą. Palinkėjimą, tai žiūrėkite, nesukaiskit ir taisykit kondicionierius, kol nevėlu. Nes ateina žiema. Ir greičiau parduosit su veikiančiu kondicionieriu. Labai teisingas punktas. Su jumis buvo Matas ir Karolis ir laida Vieni pliusai. Iki. Iki.